įdomus dalykas, kai mes pasižiūrim į vidinius tos procesus, yra toks dalykas kaip magiška vaiko meilė. Tokia kategorija yra būtent sisteminė fenomenologinė psichoterapija. Magiška vaiko meilė, kur kiekvienas mūsų tikimės išgelbėti savo mamą, išgelbėti savo tėtį. Nuo to, kas pas jį yra sunkaus. Nuo to, kas slegia jo širdį. Išgelbėti, kad pagaliau turėti savo širdimi laisvai tėvą ir mamą. Kad iš tiesų turėti jų pakankamai. Ir tas troškimas išgelbėti juos priverčia mus, vaikus, mūsų pačių troškimas juos išgelbėti, tą magišką meilę, nešti jų naštas, jų skausmus, jų liūdesius, jų baimės ir imti ant savęs dalį jų naštos su noru jiems padėti. Taip atsiranda perimti jausmai, perimtas jausmas, kai tėvų jausmai gyvena vaikuose. Arba kitas dalykas, kaip minėjau, ta magiška vaiko meilė, kur trokšta išgelbėti tėvą. Tai štai mergaitė, kur nori išgelbėti tėtį nuo, pavyzdžiui, priklausomybės, nori išgelbėti tėtį nuo kažkokio sunkaus gyvenimo, nuo gėrimo. Jis stengiasi tą padaryti kur? Jis tą stengiasi padaryti kitame vyre. Ir jeigu, sakykime, jai trūksta tėvo, o kitas vyras nori ją turėti kaip moterį, jinai lyg nematomų būdų sako, jeigu nori mane turėti, duok man tą gerą tėtį, kokio man trūksta. O jeigu tu negali duoti tokio gero tėčio, kokio trūksta, tada man duok nors kokį tėtį, kokio man trūksta. Ir kadangi ką jis bedarytų, jis vis tiek negalės atstoti gero tėvo. Kitas būdas turėti tą ryšį yra tapti kažkiek tokiu kaip jos tėvas. Tokiu būdu gaunasi, kad partneriai viens kitam gali nesąmoningų būdų perduoti tam tikrą užduotį. Jeigu man reikia tėvo, o mano tėvas paleistuvis, ką turi daryti vyras? Aišku, tai labai kertasi su tam tikra logika, taip? Nes ta pati neištikimybė jai yra ir skausmas, taip? Bet kartais tokios dūšios kertelės jos paima viršų. Ta magiška meilė. Jeigu aš sugebėsiu tave nuo to išgelbėti, aš turėsiu tave tėti. Tik tai gelbėja ne tėvą, o vyrą. Tėvą gelbėja vyro vaidmenyje. Kartais tokie dalykai būna ir iš vyro pusės moteriai, bet dabar kalbam apie tėvo kategoriją. Lygiai taip pat ir kalbant apie priklausomybės, jeigu tėvas turėjo alkoholio priklausomybę, pavyzdžiui, ir moteris vis dar tikisi, ta maža mergaitė vis dar tikisi turėti tėtį, vis dar tikisi jį išgelbėti, santykiai su savo vyru, jinai lyg nesąmoningai sako, man reikia vyro, taip, kuris turi priklausomybę. Kad jeigu man pavyks jį išgelbėti nuo priklausomybės, tai galbūt tada man pavyks išgelbėti vieną iš šito pasaulio vyrų ir tas vyras bus tėtis. Gelbėdamas savo vyrą ale nuo priklausomybės, dėl to kartais jinai ir susitinka tą žmogų, kuris priklausomas. Kai kurios sako, sakykime, į mano gyvenimą papuola vyrai, kurie turi priklausomybę, nes mano tėvas turi priklausomybę. Galima sakyti, kai kurios psichologinės teorijos kalba apie tai, kad tiesiog kokį modelį matau, tokį darau. Taip elgiuosi. Bet esmė tame, kada stengiamės padėti, tokiu būdu keliaudami ir atsikratyti tų netinkamų gyvenimo modelių, atsikratyti. Pagalba
sekasi gana sunkiai. Reikia labai daug terapijos valandų tam, kad vaikas kažkokiu tai būdu išeitų iš tos, vadinasi, tėvų gyvenimo modelių. Kodėl? Todėl, kad nekreipiamas dėmesys į labai gilią vaiko meilę, kuri yra mumise. Ta meilė, kuri giliai širdėje atsiliepia į tėvo poreikius. Ir štai ta meilė, kuri vis dėlto nori išgelbėti savo tėvą. Ir gaunasi kas? Ne dėl to, kad mačiau tokį modelį, o dėl to, kad aš noriu jį ištaisyti. Dukra sutinka tokį vyrą, kuris turi priklausomybę, arba gali būti linkęs į ją, arba net jeigu nelabai linkęs, bet galėtų galbūt į tą pusę kažką daryti, jinai turi likti nesąmoningą pavedimą. Nori turėti mane? Gerk. Aišku, sąmoningai jinai to nepripažįsta. Jis sako, ne, geriančio vyro niekada gyvenime. Bet tam, kad tas ryšys galėtų būti, jis būtų aktyvus. Yra tas, kaip ir dvi srovės. Viena srovė, jinai nori turėti sveiką gyvenimą, o kita srovė, kur jinai nori išgelbėti tėvą nuo priklausomybės arba nuo to, kas pas yra sunkaus. Ir jeigu man pavyks išgelbėti tą vyrą, tai galbūt aš išgelbėsiu savo tėvą. Mes šiandien dabar, kai jūs apie tai girdite, leiskite savo pajausti, ar pas kažką galbūt iš jūsų gali atsiliepti žodžiai. Ar kartais aš nenoriu išgelbėti savo tėčio nuo to, kame jis gyvena galbūt daug metų. Nuo priklausomybės, nuo pykčių, nuo liūdesio. Ar manyje negyvena vis dar viltis išgelbėti jį? Ir ar aš neturiu tokios patirties su savo vyru? Bet įdomus dalykas, kad ta dukra, kuris stengiasi išgelbėti tokiu būdu savo tėvą, jinai jo niekad negali ir priimti pilnai. Ir visą laiką yra alkana tėčio. Jie visą laiką jo trūksta. Taip galima būti gelbėtojo vaidmenyje 10, 20, 30 metų. Ir niekad negalėti patirti nei pilno ryšio su savo vyru, laisvo. Lyg neturėčiau teisės, todėl kad reikia iš pradžių tėtį išgelbėti. Tada aš neturiu teisės laisvai atsiduoti savo vyro ir moters santykiams. Džiaugtis jais. Lyg neturėčiau teisės į savo asmenį gyvenimą. Tai štai ta gelbėjimo misija kartais gali trukti labai daug metų, ir ta gelbėjimo misija kartais trunka netgi tada, kai tėtis jau yra amžinybėje. Kartais gelbėjimo misija būna nesibaigusi. Natūralu, kad dalis energijos eina tai paskirčiai, tai magiškai meiliai, norinčiai pakeisti tėvų gyvenimus. Taigi, kelias atstatyti šitą ryšį yra vis dėlto